Šiemet šalyje pasibaigusiame 16-ame Europos sklandymo čempionate pristatytas naujas lietuvių aviakonstruktorių kūrinys – sklandytuvas su elektriniu varikliu. Nors pirmenybių metu elektriniai sklandytuvai į dangų nekilo, tačiau su jais jau atlikti pirmieji bandymai. Gaminys mūsų pagrindinis yra LAK 17B, sklandytuvas, kuris turi keletą versijų. Jisai gali būti visiškai be variklio, kita versija yra su įtraukiamu vidaus degimo varikliu, kuris skirtas sklandytuvui parskristi į aerodromą, jeigu baigėsi terminė veikla ir sklandytuvas nebegali išnaudoti saulės energijos. Ir dar mūsų dabar galbūt pats patraukliausias sklandytuvas yra LAK 17B FES, kuriame yra įmontuojamas elektrinis variklis ir suglaudžiamas propeleris. Elektriniai varikliai kol kas skirti tik avariniam sklandytuvų nusileidimui. Vieninteliai šios technikos aviakonstruktoriai Lietuvoje viliasi, kad kitame čempionate šie sklandytuvai jau dalyvaus, mat elektrinius variklius bus siekiama pritaikyti varžyboms. Dabar artimiausiu metu planuojam dar pagaminti sklandytuvą, kuris galėtų pats pakilti su elektriniu varikliu. Tai būtų labai didelis šuolis rinkoje, nes su elektra pats pakylantis ir toliau laisvai skriejantis ir turintis galimybę parskristi iš bet kurios vietos sklandytuvas būtų labai patrauklus rinkai, nes neatpultų būtinybė turėti lėktuvą, kuris reikalingas pakelti sklandytuvus į orą. Šių metų čempionate 15, 18 metrų ir Open klasėje ant nugalėtojų pakylos lipo svečiai iš Austrijos ir Olandijos. Geriausiai tarp lietuvių pasirodė atviroje klasėje varžęsis Gintaras Drevinskis. Sklandytojas iškovojo 6. vietą. Planuojama, kad pradėjus naudoti sklandytuvus elektriniais varikliais bus suformuota ir atskira jų klasė.